Į Baltijos jūrą nukritusio lėktuvo andu piloto Adolfo Mačiulio kraujyje teismo medicinos ekspertai nustatė 0,77 promilės alkoholio. Tai lengvas girtumo laipsnis. Dingusių be žinios laikomas antras pilotas Alvydas Selmistraitis, jo kūnas dar nerastas. Seimas keičia nuomonę dėl per krizę sumažintų valstybinių pensijų ir senatvės pensijų dirbusiems pensininkams kompensavimo. Parlamentarai nusprendė, kad šias pensijas gražinti 2015-16 metais yra neįmanoma. Skaičiuojama, kad kompensacijoms reikėtų beveik 141 milijono eurų. NATO vadovas Jensas Stoltenbergas perspėjo apie išliekantį pavojų, kad Ukrainoje atsinaujins didelio masto susirėmimai ir ragino Rusiją nebeteikti palaikymo promaskvietiškiams separatistams. Girdimi pasiūlymai sustiprinti branduolinių ginklų vaidmenį NATO karinėse pratybose. Taip pat bus sprendžiama, kaip reikėtų vertinti Rusijos įspėjimus dėl branduolinių ginklų, ar tai yra rimti įspėjimai ar tiesiog retorika. Penktadienio naktį be žymesnio lietaus, temperatūra 70 laipsnių. Dieną Lietuvoje orai sušils iki 17-21 laipsnių šilumos. Vietomis pasirodys lietaus debesis, daugiausiai jų vakariniuose ir šiauriniuose rajonuose.